sveikinu jūs su labai garbinga ir gražia kova. Sakykit, prašau, ar važiavote į Prienus su konkrečiomis užduotimis, kurias panaudosite nacionalinėje krepšinio lygoje, ar visgi važiavote kovoti iki galo ir siekti pergalės? Nu, čia uždavė tokį klausimą, kur tinka atsakymas būtų, atsakymas būtų toks pat, kaip ir buvo užduotas klausimas. Važiavom kovoti ir važiavom spręsti savo mažas bėdelės, kokias buvo pirmose rungtynėse, ir kad tos bėdelės neišlystų nacionalinė lygai, žaidžiant savo lygoj. O apskritai rungtynių komentaras, rungtynių eiga, kur buvo lūžis galbūt tas, kuris, na, galbūt neleido siekti pergalės? Šios dienos rungtynėse? Tiesiog biški mes užgesom, kaip sakykim, mes visą laiką akcentuojam atsikovojus kamuolį užeiti į greitą puolimą. Ir pačioj pradžioj tas galbūt mums sekėsi, aišku, kai įmeta taškus mum, mes tai darom lėtai, nors akcentavom, kad mes turim užbėgti, nes esam jaunesnė komanda, nes Skaikopė yra labai patyrusių žaidėjų, kurio amžius virš 30 metų. Tai tarkim, mes šitoje vietoje turėjom pranašumą ir turėjom užbėgti. Tas sekėsi, aišku, po to biški prasidėjo keitimai ir galbūt įsimušė, bet pas mus buvo šiandien tikslas, kad šitos rungtynėse žaistų visi žaidėjai, nes turbūt čia vienintelė galimybė, kaip vyrams esu pasakęs, ir turbūt vienintelė galimybė sužaisti prieš buvusios Lietuvos rinktinės narius, o jų buvo 4 Prienuose. Nu, gali būti, bet aš turiu menį tie, kurie atstovavo Europos čempionatuose ir kitose. Nu taip, neduodavau. Nu. Treneri, 21 taškas po klaidos, apie tai, apie ką jūs ir minėjote, kad jūs išnaudojate varžovų klaidas. Ar tai buvo išvados po pirmųjų rungtynių, ko labai trūko, ar vis dėlto toks yra šakių komandos braižas? Ir... Ne, mes visą laiką akcentuojam tą visą dalyką, kad būtent po klaidų, po atkovotų kamuolių greičiau išbėgti, nes jau daug kartų esu minėjęs jūsų kolegom, kad mes turim tik tais didelį ūgį, tai yra Brusokas ir Pukelis. Ir praktiškai visi kiti esam daugmaž vienodo lygio. Ir jeigu paimti bendrai, komanda kitom komandom nusileidžia, centimetrais bendrai, tai mes turim išnaudoti greičių. Nes jeigu žaidžiam po to 5-5 poziciniam žaidimėm, pas mus kartais būna su įvairiom komandom, bet būna dažniausiai keblumo polime. Kurių žaidėjų šiandien pasigedote pagalboje? Aurelijų Kelių, kuris puikiai sukovojo per 17 minučių, pelnė 27 taškus. Nu, kaip aš sakau, Aurelijus turėtų patikėti savimi, kad jis gali žaisti ir gali siekti, sakykime, ne taip, kad siekti žaisti NKL, bet jis turėtų galvoti apie aukštesnius tikslus ir tam jis turi tikrai duomenis, tik tai jam trūksta galbūt patyrimo ar dar kažką, jisai yra žaidęs įvairiose komandose, kur jam drausdavo mesti iš toli, nors jis turi puikią ranką ir šiandien aš jį tikrai pagyriau, nes aš sakau, šiandien aš jį prilyginau tokio žaidimo stiliumi, kaip žaidžia broliai Laurinovičiai, kurie gali užatakuoti iš toli, kurie gali sužaisti po krepšiu. Tik tais jo yra bėda, kad jis labai stengiasi ir tas noras lypa per kraštus ir kartais gauna per daug didelių kvailų baudų. Tas į biškį stabdo, bet aš manau, kad eigoj viskas, kaip pasakyti, eigoj sutvarkys, vaikina supras, nes aš manau, kad jeigu jis šiemet gerai sustartos, galbūt jau atkreips dėmesį ir LKL komandų dėmesį. Kokių žaidėjų pasigedo šiandien indėlio savo komandą? Nu, sunku pasakyti, visi kiek galėjo, tiek ir įdėjo to indėlio, nes aišku, norėtųsi, kad visi, sakykime, dadėtų ne indėlio, bet galbūt procentus, greičio procentus darbe, aš skaitau, kad šiandien kai kurie vaikinai sulošė, galbūt sužaidė galbūt kokių 65%, jeigu mes dar
ten 10-15 procentų damestumą 80, tai dar, nu, sakykime, nuneštų tą komandą į priekį. Ir mes stengsimės tą daryti. Dabar kaip tik atsiras daugiau biškį laiko salėje padirbėti, pokovoti, nes realiai mane tik tais biškį jaudina tokių vaikinų pasyvumas, kai kalbam rūbinėje apie tai, kad mes priešingams duodam bėgti ten, kur jie nori bėgti, ir nenumušinėjom, netgi neduodam kovą be kamulio, kur tu gali pastatyti kūną, numušti greitai ir to pasiekoje galbūt suspėti išbėgti, nes čia tikrai komanda yra Prienų surinkta, suburta, sakykime, labai puikiai, nes turi labai gerus metikus, turi gerus aukštus žmonės, turi gerą užsienietį. Linkiu, kad dar surastų gerą įžaidėją ir čia aš manau, kad mes šiandien žaidėm prieš top 5, top 4 komandą LKL. Tik tais jiems reikia dar įsivažiuoti ir įrodyti, kad jie iš tikrųjų gali kovoti, nes startas parodė, kad jie sužaidė su top 3 komandomis, kur, sakykime, su Lietuvos rytu galbūt biški nesusiklostė rungtynės, bet su kitom jie ten kovojo. Taip, kad linkiu Prienams dėti toliau gerus žingsnius ir sprendimus, o savo komandai norėčiau palinkėti, kad padarius išvados iš nuo pirmų rungtynių, šiandien nebijojo, kovojo ir tokio, kad tokia kova būtų ir NKL. Ačiū jums ir linkėjimai, kaip sakant, palinkėsiu Prienų komandai tikrai įsigyti gerus žaidėjus ir pastatyti žaidimą taip, kad tas žaidimas džiugintų prieniškius pačius. Virginijau, šiandien jūs teko matyti sėdinti atsarginių žaidėjų suolelį. Ar tai reiškia, kad tai buvo gera atmosfera, ar jūs tiesiog buvo visiškai ramus dėl savo komandos žaidimo? Koks jūsų komentaras? Aš manau, kad aš buvau aišku ramus dėl rezultato, o antras dalykas, buvau neramus dėl to, kad dėl žaidimo, kokį mes rodėm šiandien. Negalim, kaip be būtų, šiandien daug šnekėjom apie tokius dalykus, kad mes vis dėlto bet kokiose rungtynėse turim žaisti savo lygių ir parodyti, kad mes tikrai stipresni. O kai kurie žaidėjai šiandien išėjo, manau, nesuprato to. Bet tokios rungtynės, aišku, turėjo būti sunkios, nes 24 taškai išvyko. Tai reiškiasi ką. Jeigu taip pasakius atvirai, tai jie šiandien daugiau, nu, kaip sakyt, šakiečiai gal daugiau norėjo laimėti ar parodyti, kad jie gali žaisti, nes visur jie buvo greitesni realiai. Drąsiai, vat, kad niekas nebuvo pirmas rungtynės, drąsiai metė į tritaškius, pakrito, sakau, mes tą patį žaidžiam, kai ir su Žalgiriu tokiu, irgi aš vyrams sakau, reikia mest, bandyti užsikabyti, jeigu išėjai žaisti, nu, tai čia jie taip irgi panašiai padarė. Labiau įvertintumėt savo gynybos spragas ar labiau jų puolimo kokybę? Aš manau, šiandien nieko negalima vertinti. Tokiose rungtynėse, nes, nu, dar norėjom, sakau, ir stengiamės susivesti viską kažkaip, davai, sakydavom vis, kad ten toj gynyboj, bet, nu, ir čia reikia paklausti žaidėjų, nes visumoje, kai va tose rungtynėse buvo, žiūrėti, labai Žalgiris Neptūnai, kaip pralošė, va kažkas tokio panašaus, kad žaidėjai patys nesuprato, kad jie turi laimėti. Mes tik šiandien, kad laimėjom, bet mes vis tiek klasėje tą LKL ir nacionalinės yra, manau, tikrai skiriasi. Bet aš tad sakau, mes kai juokavom, kada važiuojam, kaip sakom, treneriai važiuodami gali išlipti pakeliai, nuveiti į barą, kavos atsigertų, važiuodami komandą atgal turi pasakyti, kiek laimėjom. Tai va čia teisybės yra, aš nežinau. Vienas pasteisinimas yra toks, sakau, kad nusiteikimas, iš vis nusiteikimo nebuvimas, nes laimėtos rungtynės didelių skirtumų. Bet čia nepasteisinimas. Kita etape laukia Alytaus Dzūkija. Tai bus labai sunku, aš manau, Dzūkija gerą rodo gerą žaidimą. Manau, mes iki to etapo to turėsim, manau, gal pastiprinimą, nes matom, mums po krepšiais yra labai sunku, mes turim spragų, ypač
ypač mes vėl, nežinau, žiūrėjau, kiek 10 kamuolių po mūsų krepčių, man atrodo, paėmė. Tai čia mūsų kiekvienos... 14. Nu, tai po 3 kamuolių. Nu, tai įsivaizduokit. 14. Kiekvienose rungtynėse tai mūsų didžiausia problema. 18, 14. Tai yra didžiausia problema, aš manau. Ir mes įsivaizduokit taip žaisdami, va, po 14, 18 kamuolių mes dar sugebam rungtynėse būti kiek potencialų. Reiškia, 14 kamuolių per pusę imkit kiek? Tiek pat taškų. Antri bandymai, viskas. Tai čia ta nacionalinės komandos, kaip sakant, gali neišnaudoti, o žaidė aukštesnėm lygiai visą laiką baudžia už tokius dalykus. Kad čia, sakau, gal visko negalima šiandien žiūrėti taip rimtai, bet nu, vis tiek kiekvienos rungtynės su bet kuo tu žaistum turi žaisti. Vyrai turi žaisti. Šiandien mes turėjom būti, kai tarėmės turėti gerą treniruotę. Reiškia, visi išsibėgiot, pasistengt tarpusavio santykius gynyboj, truputį, kad būtų artimesni pasidaryti. Nu, nežinau, šiuo atbėgiojom, kaip sakant, varžybas bele kokios. Nepaisant ten kelių klaidų jūsų jaunimo, Ernesto Mankausko, kaip derinat jo žaidimą ir Igno to pačio? Nu tai ką, žinot, jam vis tiek yra sunku, jie ir į tokias rungtynės, kur, pavyzdžiui, dar komandos patyrę žaidėjai, kaip sakant, nežaidžia gerai, ir jie turi ten išėję, kaip sakant, šutinę kažkokį normalų vaidmenį vaidintų komandų. Kai būtų lengviau eitų žaidimas, tai ir išėjus vienam žaidėjam iš karto lengviau yra žaisti. O čia sakau, dabar tokios gavosi, tokios purvinos rungtynės, murzinos.